Tuk. Labą dieną. Labą dieną, bičiulė ir ne tik. Esu prie šitų rastinių bičių. Šitos rastinės dabar gan stipriai sustiprėjo. Ir gali būti, kad net ir ar šokos vienu atžvilgiu jom pasisekė, nes iš tiesų, kaip perkeliau bitiną, jos visas bites katros nešėsi krovinį ir užsukdavo į šitą avilį, mielai priėmė. Panašu, kad šiuo metu prisijėmė ir kažkokių piktesnių, nes tokios biškutį daros aršesnės. Tai dabar noriu būtinai užsukti į vidų avilį ir biškutį reikia jau praplėsti lizdą, nes iš tiesų skraido gan intensyviai, kaip jeigu tai paėmus per tokį trumpą laiką. Matė tenai, kaip įkėliau, tai tik saujelė buvo bičių, o faktiškai dabar atidarysiu, pamatysit. Čia šitas pratesimas, kur tos, sakykim, išrasto, iškrapštytos bitotės. Taip kaip pagalvojau, ką jom reikėjo patirti, taip kaip pagalvojai. Tai visų pirma eiliai miške nupjovė medį. Nupjovė medį, po to medis griuvo, pirmas smūgis. Po to kažkas genėjo, vėl triukšmas. Paskiau jas šitos rastus kažkur nuvežė greičiausiai į saugyklą. Iš saugyklos tikėkimės pirmų kelių, tada į tą lentpjuvę. Toj lentpjuvėj pasirodo, šiandien tik sužinojau, kad tas rastas dar važiavo per transporterį ir jį per pusę perpjovė. Tai sunku ir apsakyti, ką šitos bitelės, jau neskaitant kas toliau. Aš vakar kur pasakojau, ką jos patyrė. Ir jeigu jos išsilaikys, tai bus stebuklas. O dabar noriu dar vieną dalyką padaryti, kurį vakar nesuspėjau. Tai yra. Ir rėmelį sudedu jų per perus. Ir gal dar viskas neatšalė. Aš taip paskaičiau. Ne taip kartais ir greitai tie perai atšala, jeigu normali temperatūra. Čia vat viena vaikšto, tyrinėja savo aviliuką. Nėra taip čia bloga situacija. Ai, viskas gerai, juos te susibazavo. Tarp tokių senesnių korių, te yra maisto užtektinai. Tai dabar, dėl viso pikto, ką aš žinau, aš čia kur vakar nelabai gerai viską padariau. Taigi dabar, galbūt iš tų jau bus perų jokios naudos, bet aš pabandysiu dėl viso pikto. Nežinau, ar čia matytis, ką aš čia darau. Tiesiog kiek galbūt dar viskas gerai. Galbūt aš matau kažkaip. Lėmba, kur peidukas. Nu, viena kita lervutė, bet panašu dar kažkiek bitelių. Ai, čia duonelė. Taip. Gerai. Va. Įsistatė. Taip, iš karto atsinešiau tokių gumyčių pradžioj. Galbūt dar kažkas čia gausis. Taip, dabar atsargiai dar bandom kažką išgelbėti. Š.
šiaip šilta vilyje. Nu, ne viską man čia pavyks. Reikia drąsiai pjauti. Taip, čia. Vytis. Šiaip tai dar juokas, juokais dar aš teikiu. Kada čia ne visai beviltiška. Na gal kad taupiau. Ne, šitaip dedama. Nu, biškutį irgi nervuojas. Bet tai nesinervuokit, nesinervuokit, aš čia jum padedu, o dabar jūs durininkės. Ir tas gabaliukas toksai. Ai, čia tas, jau kur skendęs, tai skendęs. Faktiškai. Aha, taip protingai. Čia, kur jau skendo, tai skendo viskas. Nieko. Va, taip dabar. Tai va čia geometriškai įsities. Jau kur skendo, tai skendo. Čia gan gerai įsispraudė. Tai duosime taip dabar. Aš plėm. Tai žioplys. Ir dar vienas. Šiaip aš jam, davai, čia dirbat. Bitelės, bitai. Paskiau dar vieną. Tai dabar pasižeidę periukai. Nu, toks drastiškai čia, kur apsidaužė. Nu, jau šiandien ginasi matytisi. Vakar išgyriau. Nu, kaip sakoma, nelabai. Vis, jeigu pasiseks, tai bent kelios įsiris dar. Tai čia. Šiandien labai apriepiu, ką jūs matot. Taip, dabar tokia situacija, kad atsargiai dabar įsidedu. Dabar biškutį, jos čia visai neblogai įsikūrė. Ir dabar ką? Jos taip pat. Tas čia. O kas čia per kurys tuščias? Iš juo čia naudos tai jokio. Jo, tegul šildo jos vargšikės lizdą dabar nėra, kada čia jom. Nes tegul pabando, taip, ką padariau, tai tegul augina savo perus dabar. Čia biškutį medaus yra. Ai, ne tai, ne tai. Šiaip tai galėčiau dar suspausti lizdą.
bet noris. Nežinau, ar juos čia dar sugebės išsirist, bet šiaip pilna kori viena. Dar sakykim taip, yra pilnai dar viena. Kori juos aptūpusias pilnai viena kori. Tai, nu, jeigu pasiseks dabar ir dar kažkiek iš tų čia, kurį kėliau kažką išsiperės, tai iš vis bus fantastika. Po kol kas susiglaudusios gan šauniai. Nu ką, tegul gyvoja, lyg tai dar išlikusios nepiktos. Aišku, sėtuką užsideda aplamai, kad jau tai ką su šito reportažėliu, taip kaip ir baigta, žiūrėsime po kokį. Gal tiesiog parodysiu po mėnesio, kaip šitas aveliukas, galbūt aš dar biškutį jam pastiprisiu jį vėliau, bet dabar reikia duoti, kad jisai bent biškutį pats apsiprastų, atsigautų. Aš dar keliai žodžiai šitą šeimelę pastiprinau čia vietinėm bitukėm. Tai iš dalies tas sniegas kaip ir gerai. Faktiškai šitos, kur atkėliau porą koriukų su bitukėm, ką pastiprinti čia šitą egzotinę išrasto šeiminėlę. Neklaidžios, tiesiog antra, jau šiandien antra diena, neturi galimybės iš vis iškišti snapo iš avilio bitukės. Tai šiandien va dar dienelį ir rytoj faktiškai jau jos tikėkimės atšils ir pradės skraidyti ir neklaidžios, jau tiesiog šitą avilį priims kaip savąjį. Paskui aš parodysiu irgi dar iš jo vidaus, kaip tie ar mano perai, kur surinkau, ar kažkas ritasi. Bus dar, sakykime, reportažėlis ir iš to aviliuko. Aš jau tą aviliuką norėjau išbogyti irgi tenai, bet čia mama sako, palik, nebus kam, sodo bičių per mažai, paskiau šilavogių nieks neapdulkis, tai nu tai po kol kas palikau, bet jeigu bus tokios ar šokos, tai reikia pasižiūrėti čia. Ne, kažkui tai pridusiu. O čia man dar reiks eiti. Gerai, tai nežinau, turbūt filmuoja. Aišku, gal čia su jom reiktų man ir atsargiau. Tai bandom daug neerzyti. Net ir pats nežinau, kas čia. Panašu, kad jos biškutį tų piktųjų pasigaudė, nes čia tikrai nerastinės. Jo, čia matau palei bites, tai čia visokių bičių. Dabar turėsiu reikalų, kol čia. Taip nebuvau idėjęs čia su perais, bet viskas statė, šiaip, kad dirba, tai faktas, bet jis čia nereikalingas. Šiaip, turiu pripažinti, problemą, da į medaus turėjau prisinešus. Beveik rimta savivys jau darosi. Aš nežinau, kaip ir filmuoja, nes neblogai filmuoja. Taip, biškutį. Aš šiandien durniaus belekokius korius dėjau. Vat ir yra perų. Ir ne taip mažai perų, vat yra. Ir aišku. Kur yra
šiaip jos čia darbščiai sukasi. Panašu, ką po kraustynių, bet nesitikė vis tiek. Tai dabar net nežiūriu, kur motinėlė, tikiuosi juos ne nužagė. Kažkur tai ne, visko yra. Čia nauja bičių karta įsiris ir bus, manau, gerai. Ką, tai faktiškai čia reikia dar vieną įdėti šitą. Toks stiprumas bičių, kad čia tada aš jau pergyvenau, kad ar išgyvens. Čia pasirodo. Čia tasai jau gražus. Čia jau matau, kad čia visokių bičių yra. Ir iš aršių atskridus. Gražiai nauja karta ritas. Čia kažkur gali būti ir motinėlė. Reikia gan atsargiai. Aišku, aš juos nematau. Buvo planas, aš čia šiandien. Sakiau, paženklisiu. Nu šiaip, visko ir kiaušinukų pridėta čia šiaip. Žiūrėsime, bet tuot gaila, kad vienu kantu smagu, kad tų bičių daug. Jeigu bus ar šokos, kažkau gal dūlį, aš šiam durniaus tada visokių porių pridėjau. Aš šiaip jau matau, kad reiks nežiūrės. Tai dar čia va vienas su senais perais buvau, čia įklijaras, bet neišsiperėjo, faktiškai galima. Rimtas faktiškai avilys, mato, ką reiškia pasistiprinti. Jau matau, kad jos taip sustiprėjo, kad negalės, nes šiandien nieks negalės vaikščių. Tik šiandien, kaip be būtų, teks išvežti ir šitas. Nes neįmanoma, šiaip matot, kas ant manęs vyksta. Turbūt matot, tas pats ant fotoaparato. Jamu duomenė. Žinot, sakiau, ramės bitės. Nieko panašaus. Kaip matėte, turbūt spėtų pažiūrėti. Jau nepanašu į rastinės, tai yra ant tiek sustiprėjusios, kad faktiškai nei netruks jos. Tos tris rėmelius, faktiškai, kai šitiek bičių, tai turbūt kaip tokie orai 5-4 dienos ir bus pasiūti šitiek oriai, faktiškai teks dėti jau meduvinį aukštą. Tai. Bet panašu, kad jas reiks iš čia iškraustyti, nes gan aršokos. Oh, jau beveik naktis. Mėnuliukas šviečia. Jo jaunas. Gražus vaizdukas. Atsuku todėl, kad priverstas atvežti šitas, ką daug nelaukęs, šitas rastinės bites šičia. Biškutį jas tik tai šį kartą šai suklaidinsiu, nes tenai stovėjo laka į pietų pusę. Tai
aš paskiau jas po biškutį padarysiu irgi vakarines bites. Bet aš jų dabar netidarysiu ir rytoj turbūt palaikysiu avilyje. Čia tas pats kaip chemikalais nupurkštas laukas. Tai biškutį tegul pajaučia šitą vietą jos. Ir tada gal vakarop jau jas paleisiu. Vis tik, kaip bebūtų, dabar man ir sunku pasakyti, bet aš jau beveik ir galiu. Jau beveik apžiūrėjau ir nusprendžiau. Tai vis tik iš mano piktųjų, va šitas, kur piktasis avilys, faktiškai, kai sugrįžinėjo, o buvo šitas paliktas, jis gan daug priglaudė iš anuo avilio bitučių, kurios dinks su kroviniu lekia, skrenda pilnos, užeikit. Ir kaip matėt, faktiškai tiek prisirinko, kad nu tikrai, jeigu dabar bus iš kur nešti bitutėm, o tikrai yra, tai po 3-4 dienų jau reiks dėti meduvinį aukštą. Net neįtikėtina, kad taip greitai sustiprėjo. Nu, čia taip paprasčiausiai gavosi, sakykim, kaip ir netikėtai, bet kad taip greitai aviliukas. Jo, dūzgia. Biškutį tokias sunerimusios. Sumoji vis tiek jos pasikeis ir aš netikiu, kad jos piktos. Esmė yra, kad jos priglaudė labai daug piktųjų, o dabar negaliu laikyti šito avilio, nes iš ties dabar tenai tai ne tik, kad aš pastebėjau, bet ir mamo te kažką sodino. Tai nedavė ramybės. Tai vat panašu bus kaltininkas. O rytoj bus man ir pačiam įdomu. Vis tik čia tam miestelį žydi obelis taip toliau. Tas avilys iškeliavo. Įdomu, kieno tenai bitės skraido. Tai va, tokie čia tendencija. Aš šiandien tiek daug filmavau. Ar čia viskas gavosi gerai ar blogai, aš nežinau, bet ką noriu pasakyti, ačiū, kad žiūrite mano kanalą, nepatingėkite padėti, patinka ar nepatinka, o jeigu kam įdomu, galite užsiprenumeruoti. Vis tiek rodysiu ir toliau iš bitino, rodysiu tikrai bus dar viena įdomi serija ir gal net aš ją jau rytoj nufilmuosiu. Kaip bitinė apsisaugoti nuo erkių. Tai ta gaida. Ir pabaigsiu ir viso gero.